Nesuklysiu pasakęs, kad sūrio tortas, nekeptas sūrio tortas, vienas populiariausių ir patenka į top 10 jūsų mėgstamiausių ir labiausiai gaminamų patiekalų. Tai šiandien irgi pagaminsime jį ir parodysiu, kaip galima pagaminti labai skanų sūrio pyragą su apačioje šokoladiniu pagrindu ir su mačia aviečių tokių mišinių. Tai dabar pažiūrėkime, kaip man pavyko čia viską padaryti. Šitas pyragas puikus būdas išreikšti savo meilę kažkam. Nesvarbu, ar tai būtų velykos, ar einat pas uošvienę, ar uošvienė pas jūs atvažiuoja, ar staigiai reikia kalėdom kažką tai paruošti. Ir dar noriu jums parodyti kažką. O gal įsigijot šunį ir norite šuniui padovanoti kokį nors torto gabaliuką. Dabar aš glošiau šunį, tai negaliu dekoruoti, bet ant viršaus mes padekoruotume avietėmis, mėtomis ir gautume puikų pyragą. Bet pjaustyti tikrai galiu. Tai perpjaunam per pusę ir pažiūrim, kaip atrodo tas pyragas viduje. Aš jums parodysiu tai. Štai, pažiūrėkit. Toks gražuolis. Sausainius, kurios naudoja spanguliniai, galite naudoti mišinį spanguliniai kartu su šokoladiniais arba šokoladinius. Lengvas, kurus greitai pagaminamas ir reikia tik palaukti, kol sustings. Bičiuliai, o dabar kviečiu pažiūrėti, kokių ingredientų reikia šiam pyragui. Taip, bičiuliai, tai labai paprasta, turiu du draugelius, tai yra mikserį, su juo suplaksime kremą ir turiu smulkintuvą, su kuriuo mes sutrinsime iki smulkių detalių, būtent sausainius. Taip, sausainiai, gaidelis gali būti šokoladiniai, gali būti spanguliumis, gali būti kolos skonio arba tiesiog tokius kokius gaidelį mėgstat. Galim pradėti nuo šokoladinio pagrindo. Taip, šokolado gabaliukais, tiesiog jas susmulkinu. Nu taip, kažkur pusantro pakelio ir kai pusė pakelio lieka, jūs žinote, ką su jais padaryti. Taip, pirmą sutrinam viską ir po to įpilsime lydyto sviesto. Į šitą masę jūs galite dėti papildomai lazdino riešutų pakepintų arba migdolų arba kitų kažkokių tai dalykų, kuriuos mėgstate. Galite mažus šokolado gabaliukus dar įdėti. Tada pilu sviestą lydytą. Ir trinu toliau. Svarbiausia, kad trupiniai būtų drėgni. Ar drėgni, tai įsivaizduokit kaip smėlio pilį. Jeigu iš smėlio pilį galite pastatyti iš jo, vadinasi viskas tvarkoja. Štai taip su šaukštu patapšnuojat ir jeigu jie sulimpa, vadinasi viskas yra gerai. Dabar paruošime kremą. Pilu grietinėlę. Ir dalį grietinėlės dar palikite, nes sumaišysime dvi spalvas, tai yra liofilizuotos avietės ir mačia arbata. Tai tiesiog grietinėlę čia irgi supilu ir išmaišom. Ir grietinėlę plakam. Ir po truputį įvedam cukrų. Pilame keli šaukštus cukraus. Tuo metu, kol plaka grietinėlę, aš tiesiog sumaišysiu štai taip dvi spalvas. Taip, ir į pabaigą mes įdėsime želatiną, bet prieš tai želatiną reikėtų truputį užpilti vandeniu, pabrinkyti ir išlydyti. Arba galite naudoti želatinos lapelius, tiesiog ką turit. Viskas, grietinėlį išplakėm ir dabar čia sudėsiu švelnėjo varškę ir viską lieto greičio tiesiog permaišom. Paimame formą, galite dėti šitą aukštesnį žiedą, jeigu tokio neturite, tiesiog išklokite sviestiniu popierium ir ant dugno supilkite visus tos trupinius ir suformuokite pagrindą. Geriausia tai daryti tiesiog su ranka. Ir dabar tiesiog maža srovelė, šiek tiek pravėsusią želatiną, supilu į kremą. Tai pusę supilu ant vienos spalvos, kitą ant kitos ir gerai išmaišom.
Na ir dabar tiesiog štai taip išmaišom, kad gautume lengvai žalią atspalvį. Štai matote, kaip nusidažė nuo mūsų mačio pastos. Taip, ir tą patį padarome su avietinė spalva. Kaip smagiausia dalis, tai jūs galite arba į formą, arba vieną į kitą supilti viską ir laukti stebuklo. Viską tada sukrausiu į tortinę. Galite net tris spalvas daryti, gali būti dar balta likti. Ir lengvai tiesiog taip permaišau ir viską pilu ant sausainių pagrindo. Štai. Aišku, galite įdėti dar uogų į vidų, šviežių, šaldytų gal nereikėtų. Paskirstam tolygiai. Ir dar svarbu, vieną veiksmą padarom. Tiesiog truputį pakratom, kad oro burbuliukų nebūtų. Viskas. Ir įdedame į šaldytuvą ir laukiame tos akimirkos, kada galėsite pjaustyti. Po kokių 3 valandų drąsiai. Nepamirškit pasigaminti per šventes. Sumaišysime, susmulkinsime sausainius ir... La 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 la, reikia užfiksuoti alfą visada.